Sveiki visi įsijungę šį kanalą, kuriame mes gilinamės į karščiausias finansų technologijas ir kriptovaliutų naujienas. Šis video bus ilgesnis nei paprastai, todėl įsitaisykit patogiai ir pradedam nuo pirmosios naujienos iš Jungtinės karalystės. Ten startuoja projektas, kuris gali iš esmės pakeisti šalies finansų sistemą. Quant tinklas buvo pasirinktas sukurti naują mokėjimų infrastruktūrą, tokenizuotas sterlingo indėlius. Šį projektą koordinuoja organizacija UK Finance, o prie jo jungiasi tokie bankų gigantai kaip Lloyds, Barclays, HSBC, NatWest, Santander ir Nationwide. Quant jau įrodė savo galimybės dirbdamas prie Regulated Liabilities Network, o dabar UK finansų sektoriui stato pamatą, kaip pinigai judės ateityje. Tai nėra tik mokėjimų modernizavimas, tai naujos galimybės tiek verslui, tiek paprastam vartotojam. Taip pat įmonė pristatė QuantNet, pirmąją pasaulyje programuojamą infrastruktūrą, kuri sujungia tokenizuotus pinigus, turtą ir tradicinės finansų sistemas į vieną veikiančią ekosistemą. Ką tai reiškia praktiškai? Įsivaizduokite, kad vienoje erdvėje veikia Lloyds svarų piniginė, indėliai, stablecoinai, prie jų prisijungia privatus tinklai, tokie kaip HSBC Orion, prekybos platformos, pavyzdžiui Euroclear ir net viešieji blockchain tokie kaip Ethereum. Visi jie sujungti su banku taikomais saugumo bei atitikties standartais. Ir dar vienas svarbus aspektas, QuantNet palaiko senasias sistemas, tokias kaip RTGS ar Crest. Tai reiškia, kad bankai gali diegti inovacijas be chaoso ir rizikos, išlaikydami veikiančią infrastruktūrą. Quant tinklo technologija gali tapti tarsi superklijai finansų pasauliui, sujungti viską į vieną sistemą ir iš esmės pakeisti bankų ekosistemą. Rugsėjo 29-ąją per SIBOS 2025 m. konferenciją Frankfurte SWIFT paskelbė istorinį žingsnį. Organizacija valdanti didžiausią pasaulyje tarpbankinių mokėjimų tinklą pranešė, kad pereina prie blockchain technologijos. Ką tai reiškia? Mokėjimai taps momentiniai, visą parą 7 dienas per savaitę. Daugiau nei 200 šalių galės naudoti šią paslaugą. Ir tai ne ateities vizija, o realiai startuojantis projektas. Prie šio pokyčio jungiasi 30 didžiausių bankų, tarp jų tokie vardai kaip JP Morgan Chase, HSBC ir Bank of America. Technologija bus diegiama naudojant Ethereum pagrindu kurtą naują linėją infrastruktūrą. Į inovacijų lenktynės jungiasi ir Citibankas, kuris paskelbė sujungęs savo Citi Token Services platformą su 24/7 USD clearing sprendimu. Tai leis instituciniams klientams Jungtinėje karalystėje ir JAV atlikti momentinius tarpbankinius mokėjimus bet kuriuo paros metu. Tokie pokyčiai reiškia realiu laiku valdomą likvidumą, mažesnius atsiskaitimo vėlavimus ir didesnį lankstumą finansų rinkose. Citi teigia, kad tai tik pradžia, bankas planuoja plėstis ir į kitas rinkas. Azijoje taip pat netrūksta naujienų. Čia jėgas suvienijo DBS bankas, Franklin Templeton ir Ripple. Jie akredituotiems bei instituciniams investuotojams pristato naujus sprendimus prekybai ir skolinimui, paremtus tokenizuotais pinigų rinkos fondais XRP Ledgerio tinkle ir stablecoinais, tokiais kaip RLUSD. Taip pat Ripple kartu su Securitize pristatė naują sprendimą, galinti pakeisti finansų rinkas. Bendrovės paleido išmanųjį kontraktą, kuris leidžia BlackRock Build ir netrukus prisijungiančio VanEck V-Bill fondo investuotojams akimirksniu išsikeisti fondo akcijas į RLUSD stablecoiną, bet kuriuo paros metu 7 dienas per savaitę. Ir tai atveria duris į visiškai naują erą. Milžiniškos pinigų sumos gali judėti blockchain tinkle greitai, skaidriai ir efektyviai.
Securities jau dabar administruoja 4 milijardus JAV dolerių vertės tokenizuoto turto. Tokenizacija žengia ir į nekilnojamo turto rinką. Bendrovė Red Swan Digital Real Estate paskelbė tokenizavusi 100 milijonų JAV dolerių vertės komercinį nekilnojamąjį turtą, daugiabučius ir viešbučius, pasitelkdama Stellar blockchain technologiją. Toks sprendimas atveria duris platesniam investuotojų ratui, mažėja įėjimo barjerai, užtikrinamas didesnis skaidrumas ir sukuriamas 24/7 likvidumas per frakcinę nuosavybę. Ir dar viena naujiena iš Stellar ekosistemos. Rugsėjo 18 per Stellar Meridian renginį buvo paskelbta, kad PayPal USD stablecoinas pradeda veikti Stellar tinkle. Tai reiškia, kad vartotojai galės panaudoti PYUSD per PayPal ir Venmo platformas, o pats sprendimas žada transformuoti kasdienius mokėjimus, pinigų pervedimus ir net vadinamuosius PayFi sprendimus. Finansų technologijų pasaulyje dar viena didelė partnerystė. PayPal ir Google paskelbė apie bendradarbiavimą, kuris leis PayPal sprendimams pasiekti milijardus Google vartotojų visame pasaulyje. Tai reiškia, kad PayPal patikimi mokėjimai bus tiesiogiai integruoti į Google ekosistemą. PayPal pristato ir dar vieną naujovę. Bendrovė paskelbė apie PayPal Links, naują P2P mokėjimų sistemą, leidžiančią vos per vieną nuorodą akimirksniu siųsti ir gauti pinigus. Svarbiausia žinia yra tai, kad netrukus į šią sistemą bus integruotos ir kriptovaliutos, tarp jų Bitcoinas, Ethereum, PYUSD bei kitos. Pirmiausia, ši paslauga startuos JAV, vėliau plėsis ir į tarptautinės rinkas. Dar viena reikšminga naujiena. Google ir Coinbase kartu su daugiau nei 60 partnerių, tarp jų Salesforce, Ethereum Foundation ir PayPal, pristatė Agent Payments Protocol, atvirojo kodo dirbtinio intelekto protokolą, sukurtą AI agentams saugiai siųsti ir gauti mokėjimus. Ši sistema palaiko ir stablecoinus, o tai reiškia, kad ateities mokėjimus galės valdyti ne tik žmonės, bet ir AI, greitai, patikimai bei savarankiškai. Šis žingsnis vienas iš pirmųjų realių pavyzdžių, kaip dirbtinis intelektas ir finansinės technologijos susilieja į bendrą ekosistemą. O XRP ekosistemoje verda DeFi revoliucija. Tokie protokolai kaip Midas, Axelar, Flare tinklas, More Markets ir Doppler Finance siūlo 60% metinės palūkanas per stakingą ir skolinimo sprendimus. Skaičiai įspūdingi. Axelar jau surinko apie 22 milijonus JAV dolerių TVL. Flare kelia ambicingą tikslą iki 2026 metų pritraukti 5 milijardus XRP, o More Markets investuotojų pasitikėjimą pavertė 16 milijonų JAV dolerių kapitalo. Pradžia įspūdinga, tik jei nuspręsit išbandyti šią paslaugą, nepamirškit, kad rizikos šioje srityje vis dar išlieka, tačiau tendencijos akivaizdžios. XRP vis labiau įsitvirtina kaip DeFi žaidėjas. JAV rinkoje debiutavo ir pirmasis spot XRP ETF. Rugsėjo 18 startavęs Rex Osprey XRP ETF pasiekė įspūdingą rezultatą – 37,7 milijono JAV dolerių apyvartą pirmąją prekybos dieną. Pasak Bloomberg analitiko Erik Balčiūnas, tai didžiausia debiutinė apyvarta tarp visų 2025 metų ETF-ų. Rezultatas rodo aiškią tendenciją, investuotojai vis labiau ieško galimybių kriptovaliutų rinkoje, o XRP tampa viena iš patraukliausių krypčių. Vanguard keičia požiūrį į kriptovaliutas, viena didžiausių pasaulio turto valdymo bendrovių, valdanti apie 10 trilijonų JAV dolerių, rugsėjo 26 paskelbė svarstanti leisti JAV brokerių klientams investuoti į trečiųjų šalių kriptovaliutų ETF-us. Nors savo kripto ETF Vanguard kol kas neplanuoja kurti,
Bet pats faktas, kad tokio masto rinkos dalyvis atvers duris trečiųjų šalių produktams, gali tapti postumiu platesniam kriptovaliutų rinkos prieimimui. Kripto birža Gemini žengia į Nasdaq. Rugsėjo 12-ąją Winklevoss dvynių įkurta platforma debiutavo biržoje su tikeriu Gemmy, pritraukdama 425 milijonus JAV dolerių ir pasiekdama 3,3 milijardų dolerių vertinimą. Akcijos pirmą dieną pašoko net 32%, o pati Nasdaq birža investavo 50 milijonų JAV dolerių. Tailandas meta iššūkį Azijos finansų rinkoms. Šalis paskelbė, kad iki 2029 metų pabaigos nebus kapitalo pelno mokesčio kriptovaliutų prekybai. Jei sandoriai vykdomi per licenzijuotas platformas, tokias kaip BitCub. Šis sprendimas jau vadinamas kriptorojumi, nes jis ne tik pritrauks investuotojus, bet ir paskatins inovacijas vietinėje rinkoje. Ir tai yra dalis jų strategijos – paversti Tailandą vienu iš skaitmeninio turto centrų Azijoje. O visas šias naujienas galime apibendrinti šio video klipu. For our listeners who are investors in the space, what would be your advice to them in terms of what they should be watching for the rest of this year to give them insight and give them the confidence and conviction that they need in their crypto investments? Yeah, so I have to say this to myself every day too. So this is advice I give myself, Jay, is stay calm, stay patient, right? As we've just discussed, the setup for what is coming is powerful. It's so powerful that if you wait until it's happening, you're going to be chasing returns that you are probably perfectly positioned to get today, right? So just be patient. The other thing I always try and remind myself is, even with all the excitement that has built over the past 18 months with crypto and the markets being at record highs in many cases, we've only seen the amount of money in the crypto markets increase from 3 to 4 trillion, right? There is $100 trillion of money invested in the broader set of assets that are today not on crypto rails. Again, just think if 10% of that money moves into crypto and token-based investments, we are increasing the size of the crypto markets by 2.5x, 2.5x, right? So be patient, because the wall of money is going to come, and you do not want to have liquidated and stepped aside before that wall of money hits. Be patient. Sit back, sit tight, trust that all of these developments are leading to inevitable behavioral outcomes. Taigi matome iš naujienų, kad jei jūs jau dabar esate investavę į kripto rinką, greičiausiai turėsite ateityje didelį pelną, jei užteks kantrybės išlaukti. Ir jau dabar reikėtų pradėti galvoti apie ateitį, nes pelno gal ir bus, bet kyla klausimas, ar turėsime laisvę, kad galėtumėme tuo pelnu džiaugtis. Pasižiūrim pradžiai šį video klipą ir tada pratęsim. Big news in the crypto world this morning. Sam Altman-backed company World will start trading on the NASDAQ on Thursday. The biometric company verifies identities using an eye-scanning device called the Orb in exchange for cryptocurrency called WorldCoin. Joining us right now is Dan Ives, Wedbush Securities Global Head of Technology Research, a senior analyst. He's also now chairman of Eightco Holdings, which is the treasury company for World. Yeah, I mean, look, I'd say in this AI revolution, when you think about everything going on in terms of the trillions being spent, the biggest thing missing is identification, authentication. And, you know, what Sam and Alex and the team have built at World, when you think about these orbs, the iris scanning, in my opinion, this is going to be the de facto standard. When we think about separating from bots, identifying humans, and ultimately, this is really more of an infrastructure play. It's really the intersection of AI and crypto. That's why I'm so excited, you know, as taking this role as chairman, given my passion for AI and what I think the role that World's going to play. But when you think about it from a security perspective, I believe it's the most secure platform there is in the world relative to
the zero knowledge trust and the way that this has actually been built. I've done the scans myself, and you think about today, 15 million have actually gone down this path, and I believe it's going to be on a path to 100 million and more. Šių metų rugsėjo 26 dieną Jungtinės karalystės premjeras Keir Starmer pristatė BritCard, naują skaitmeninės tapatybės sistemą, kuria nemokamai gaus visi šalies gyventojai. Ši iniciatyva paremta biometriniais duomenimis ir blockchain technologija. Taps privaloma norint įsidarbinti UK. Kiekvienas darbuotojas privalės turėti skaitmeninę ID kortelę, patvirtinančią teisę dirbti, o darbdaviai, nesilaikantis šių taisyklių, susidurs su baudomis. Tuo metu Šveicarijoje skaitmeninės tapatybės klausimas taip pat kelia bangas. Rugsėjo 28 dieną šveicarai per referendumą itin nedidelę persvarą 50,4% už pritarė federaliniam elektroninės identifikacijos įstatymui. Tai jau antras bandymas per 4 metus įdiegti savanorišką e-tapatybės sistemą, kuri pabrėžia griežtas privatumo taisyklės. Vis dėlto balsavimas atskleidė gilų visuomenės susiskaldymą. Tik 8 iš 26 kantonų visiškai palaikė iniciatyvą, o kaimiškosios vietovės išreiškė stiprų skepticizmą dėl centralizuotos duomenų tvarkymo sistemos. Dar radikalesnis posūkis įvyko Vietname, kur rugsėjo 1 dieną valstybės bankas SBV ėmėsi precedento neturinčių veiksmų, uždarė daugiau nei 86 milijonus banko sąskaitų. Priežastis? Sąskaitų savininkai neatliko privalomos biometrinės autentifikacijos, įskaitant veido atpažinimo ir pirštų antspaudų, kaip numatyta naujose KYC pažink savo klientą reglamentuose, įsigaliojusiuose nuo 2025 metų sausio 1 dienos. Ši kompanija siekianti atitikti OECD standartus ir kovoti su sukčiavimu paliko milijonus gyventojų be prieigos prie savo lėšų, sukeldama audringas diskusijas apie skaitmeninės tapatybės prievolės poveikį ir galimą diskriminaciją. Šie 3 pavyzdžiai atspindi globalią skaitmeninės tapatybės diegimo bangą. Nors šios sistemos žada efektyvesnius mokėjimus, didesnį skaidrumą ir modernizaciją, jos taip pat kelia klausimų dėl privatumo, prieigos prie paslaugų ir galimos socialinės atskirties. O šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite prenumeruoti kanalo, spauskite nykštį, dalinkitės video su draugais, numeskit komentarą ir iki pasimatymo kitą kartą.